Vardės malda. Antony de Mello. Skyrius malda. Šokantis rabinas. Hasidų pasakojimas. Mažame Rusijos kaimelyje žydai nekantriai laukia rabino. Šis šventas žmogus atvykdavo retai, todėl žmonės ilgai suko galvas ruoždami jam klausimus. Kai pagaliau jis atvažiavo, buvo sutiktas miesto salėje, kurioje rabinas juto tvyrojo įtampa. Mat kiekvienas nekantriai laukė svečio atsakymų. Iš pradžių jis nieko nesakė, tik įdėmiai žvelgė susirinkusių akis ir niūniavo vaiduoklišką melodiją. Greit ir visi pradėjo niūniuoti. Jis uždainavo ir visi uždainavo drauge su juo. Jis siūbavo ir iškilmingais, ritmingais žingsneliais šoko. Susirinkusieji darė tą patį. Greitai žmonės taip įsitraukė, jog ritmas burte užbūrė ir jie jau nebegalvojo apie nieką kitą šioje žemėje. Taip kiekvienas jų pajuto visumą, pilnatvę ir buvo išgydytas nuo vidinės sumaišties, kuri mus skiria nuo tiesos. Tik po geros valandos šokis prislopo. Kai ištirpo žmonės kaušėsi vidinę įtampą, jie susėdo ir pajuto kambarį užliejusią tylą. Tada rabinas ištarė tą vakarą vienintelius žodžius. Manau, kad atsakiau į jūsų klausimus.